Sveiki, jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinios. Ir štai ką matysite šio vakaro žiniose. Šiandien Raseinių rajono apylinkės teismas baigė svarstyti bylą dėl senelių kėdžių susitikimų ir bendravimo su anūke. Kitą savaitę laukia intriguojantis rajono tarybos posėdis, kuriame laukiami netgi du scenarijai. Vakar atidarytas restauruotas Raseinių paštas. Viena sunkiausių savaičių buvo pastaroji Raseinių policijos pareigūnams. Šiandien Raseinių rajono apylinkės teisme paskelbtas nuosprendis dėl senelių kėdžių pasimatymų su anuke. Į teismo bylos nuosprendį atvyko tik seneliai kėdžiai. Nei atsakovė Laimutė Stankūnaitė, nei jos advokatas Gintaras Černiauskas nepasirodė. O ko jiems čia rodytis, juk nuosprendį jie jau žinojo iš anksto. Prieš teismo pradžią sakė Laimutė Kėdienė. Bylos nuosprendžio paskelbimas truko vos 5 minučių. O iš posėdžių salės išėjo ieškovai liūdnais veidais, tik ir te pasakė, kad toks nuosprendis jau buvo aiškus. Tačiau vis tiek žada įskųsti ir nepasiduoti. Anot Laimutės Kėdienės, šią bylą svarsčiusi teisėja Aurelija Petkevičinė, tokį nuosprendį motyvavo tuo, jog seneliai nėra pasiruošę bendrauti su anūke. Pati teisėja komentuoti savo nuosprendžio nepanoro. Laimutė. Nepatenkino mūsų jokio prašymo susitikti, mes nesugebam visiškai, mes turim ruoštis, nesugebam, mes nieko nepasiruošę ir mes jau taip išeina, anūkės matyti negalim, mergaitė irgi jau būktai nenorinti dabar su mumis, nors plyš visą laiką, kiek gyvenu, reikia, aš tik nepaslaimaisiu, tai ką dabar kalbėti, aš neturiu žodžių, viskas. Mes nepasiruošėme. Skūsite sprendimą? Skūsim. Tai kas iš to skūsi čia Šiauliai? Čia lygiai tas pas, čia skūs kiek nori, čia nieko nėra tuščia vieta. Nežinau, ką sakyti, žinokit, viskas. Bet aš taip ir tikėjau, nereikėjau nei Černiauskui, nei vaikų tiesim, niekas netvažiavo. Jie sprendimą be abejo žinojo tą pačią dieną, koks bus tas sprendimas. Už tai ne vieno jų nėra viskas. Na ir ką tu padarysi, nieko nepadarysi. Nežinau. Prieš dar teisėjai sakau, kaip jūs jaučiatės tokį sprendimą, tai tik spruko prodoris prieimus. Neišlaukta. Dar praėjusį penktadienį Viduklės seniūnas Gytis Šulinskas tikėjosi, jog palikęs seniūno kėdę, netrukus pasipuoš mero regalijomis. Bent jau tokios kalbos Vilniuje tarp politiką besidominčių raseiniškių. Mat praėjusią savaitę vyriausiųjų rinkimų komisija iš tarybos narių pašalino Jūratę Garliauskienę. Pasak komisijos narių tai padaryta už darbo santykių tvarkos pažeidimą. Jūratė Garliauskienė, ilgametė Seimo nario Remigijaus Ačo patarėja, prieš metus laiko buvo laimėjusi konkursą ir tapo Paliepių seniūnė. Susvyravus geležiniai tvarkai partijos tvarkai ir teisingumas Raseinių skyriuje, jai teko palikti seniūnės pareigas, pasiimti padėtą mandatą ir vėl tapti tarybos nare be pastovios darbo vietos. Tada ši politikė dalyvavo viešosios įstaigos Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centro skelbtame konkurse dėl direktoriaus pavaduotojo pareigų. Žinoma, jį laimėjo. Tad keletą mėnesių teisė tai vadinosi ir tarybos nare ir dirbo viešojoje įstaigoje. Tačiau viskas būtų gerai, jei ne laiku priimti sprendimai. Ilgametė viešosios įstaigos vadovė Veronika Červinskienė, ar dėl to, kad pati nusprendė, ar dėl to, kad ją paskatino, įstaigos dalininkams įteikė atsistatydinimo pareiškimą. Tad Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centras liko be vadovo. Tokiu atveju šios atsakingos ir garbingos pareigos patikėtas pavaduotojai Jūratė Garliauskieniai. Pasak Remigijaus Ačo, prieš priimdami tokį sprendimą jie konsultavosi su vyriausios rinkimų komisijos atstovais. Ir pasak Seimo nario, jie garantavo, kad Jūratės Galiauskienės kaip laikinai einančios direktoriaus pareigas ir tarybos narės regalijos yra suderinamos. Tačiau mūsų rajono opozicijos atstovai apskundė šį sprendimą vyriausiai rinkimų komisijai. Ir po atlikto tyrimo viešo svarstymo priimtas sprendimas panaikinamas Jūratės Galiauskienės tarybos nario mandatas. Tokia ta politika. Nepaslaptis, opozicija tikrai nemiega ir nosės iš nuobodulio nekrapšto. Praeito savaitės bėgėje jau preliminariai sudėliota naujoji rajono valdžia. Tik čia šį kartą koją pakišo valdančioji opozicija. Apskundė teismo sprendimą. Tad Raseinių rajone šiandien yra tik 24 tarybos nariai,
Šiauliai ir Viduklės seniūnija be savo vadovo. Analizuojant politinę situaciją, dangus negriūna, skunda bet kokiu atveju kažkada išnagrinės teismas, o kol kas visi gyvena laukime. Kitą savaitę planuojamas tarybos posėdis, yra įmanomi du scenarijai. Kadangi situacija labai jau subtili, 24 tarybos nariai, 12 opozicijoje ir 12 valdančiojoje, tačiau esant lygiam balsavimui meras turi du balsus. Tai greičiausiai tarybos posėdis gali neįvykti. Yra ir kitas scenarijus, iki kitos savaitės teismas priims sprendimą dėl Jūratės Galiauskienės tarybos nario mandato, jei teismas patvirtins VRK sprendimą į tarybos posėdžių salę jau ne kaip seniūnas, o kaip tarybos narys įžengs Gytis Šulinskas. Deja, jau ne seniūnas, bet galbūt kaip naujas būsimas meras. Mat užkuliuosiuose kalbama, kad jaunasis būsimas politikas tikrai neplanuoja įsilieti į dabartinės valdančiosios gretas. Nuo šiol atvykus į Raseinių paštą nebesijausite grįžę lyg į praeitį. Pirmadienio rytą čia perkirpta simbolinė geltona juostelė. Siekiame, kad naudotis pašto paslaugomis būtų patogu ne tik didžiųjų, bet ir mažesniųjų miestų gyventojams. Todėl ir toliau tęsiame jų atnaujinimą visoje šalyje. Tai antrasis šiemet restauruotas paštas, sakė Lietuvos pašto tinklo tarnybos direktorė Inga Dundulienė. Nuo šiol raseiniškiams pasinaudoti pašto paslaugomis bus gerokai patogiau ir maloniau. Po remonto duris jis atveria gerokai atsinaujinęs. Į atnaujinimą buvo investuota apie 250 tūkstančių litų. Pašte buvo atnaujinti inžineriniai tinklai, elektros, vandens, šildymo ir vėdinimo sistemos, šiuolaikiškai ir moderniai įrengta klientų aptarnavimo salė, tarnybinės patalpos. Pernai Lietuvos paštas rekonstravo 9 paštus, 2 Vilniuje ir po vieną Kaune, Klaipėdoje, Ukmergėje, Palangoje, Varėnoje, Naujoje Akmenyje ir Rokiškyje. Norėčiau pasveikinti visų pirma mūsų klientus, kad mes pagaliau įsikūrėm mažesnėse, bet manau daug jaukesnėse patalpose. Kad su savo geltona spalva bus įmatojami iš toli. Kas dar neužsukdavo, tai manau dabar iš toli bus pamatys. Noriu perduoti linkėjimus nuo pašto generalinės direktorės Linos Mindirinės. Sveikina visą Raseinių pašto kolektyvą, įsikūrus naujose patalpose. Ir linki jums visiems puikios nuotaikos, daug entuziazmo, ambicingų tikslų ir aišku, klientų padėkų ir šypsenų, kas mums yra svarbiausia. Svečiuose turime Raseinių rajono merą. Taip pat aš savivaldybės tarybos vardu noriu pasveikinti visus Lietuvos pašto ir Raseinių pašto centrinio darbuotojus, direktorius su gražiomis įkurtuvių šventėmis. Be abejo, tai turbūt didžiulis įvykis mūsų mieste šiandieną, kadangi turėsim daugiau, manau, klientų, kurie mielai užeis į naujai remontuotas patalpas. O visam kolektyvui norėčiau palinkėti sparnų jūsų svajonės, mielės ir pagarbos jūsų darbams, gerovės jūsų namams. Ačiū. Tai ką, atidarymas būtų atidarymu, taip. Ir mūsų pašto viršininką Modestą. Kerko mane? Kerko. 3-4. Visiems sėkmės. Ačiū klientams, kad jis susirinko taip gausiai. O savo ruožtu norėčiau labai padėkoti tikrai Lietuvos pašto vadovybei už skirtas lėšas, už tiek Raseiniuose paštos atnaujintas. Mes pagaliau jau, kaip sako, įsikūrėm naujose, jaukiose patalpose ir tikrai klientų vardu ir darbuotojų vardu. Ačiū jums labai už visą padėtį. Sveikinam. Ačiū. O aš taip pat norėčiau gerbiamam viršininkui teikti ir gražią dovanėlę. Manau, šitą gėlę, kurią mes čia atnešim, to atnešiu, tikrai jums prie šito interjero. Ačiū labai. Ačiū, tai dabar. Iš tikrųjų, labai rekordiškų greičių ir per kokį trejetą mėnesių buvo viskas darbai padaryti visi. Daugelis, ko gero, atėjo labai nusteps, kad sumažėjo paštas. Kodėl? Nu, iš tikrųjų, žinote, apimtis pasikeitė ir žmonių skaičius, ir mums nereikėjo tiek daug ploto, kiek mes turėjom, ir šildymas, ir visa kita. Mes susispaudėm kompaktiškai, glaudžiai, tvarkingai, ir mums užtenka tos vietos.
Ar ženkliai sumažėjo yra pašto darbuotojų? Nu, aš galiu pasakyti, paskutinius 3-4 metus man pavyko išsaugoti darbuotojus ir tikrai jų dabar mes turim, kiek turim, ir jau kokie 2-3 metai tikrai etatų nemažinam ir nu, išlaikom. Kalbant apie teikiamas paslaugas, įdant taip gražiai susitvarkėte, į vieningą Lietuvos pašto spalvų sistemą įsiliejote, ar kažkas tai keisis, ar tiesiog bus tos pačios paslaugos? Paslaugos tikrai liks tos pačios, dar jos plėsis iš tikrųjų ir tikrai, jeigu kas galvoja, kad tik tai paštas vien tik laiškai siūsti ir laikraštį gauti, tikrai ne, mes teikim bankinės paslaugas, mes teikim ir platus spektras ir iškės paslaugų, kurios susijusios su finansiniais dalykais, toliau mes prekyba, taip pat yra mūsų top prekės, labai tokios, nu, tokios smulkios, bet jos būna tokios topinės, kaip sakom, žinote, ir nu, paslaugų sfera plėsis tikrai. O viršininkė, kalbant apie reklaminių lankstinukų uždraudimą, ar ne, ar tą labai skaudžiai pajuto paštas? Nu, jis nėra uždraudimas, tiesiog yra taip, kad jeigu klientas nenori, kad jam mestų dėžutį, jis parašo lipduką. Aš, nu, kad neiškiai, nemesti reklamos, mes ir nemetam, bet tokių dalykų yra nedaug. Tikrai nedaug. Ar ilgai teko derinti pašto tvarkymo darbus su vadovybe? Nu, kaip, iš tikrųjų, šitas projektas buvo seniai reiškia, bet esmė tame, kad vadovybė tikrai labai geranoriškai pažiūrėjo po visos krizės, po visko, ir ypatingai peržengus, reiškia, tą mūsų krizę, ekonomikai pradėjo skilti, Raseinių paštas buvo pačioje toje pirmoje vietoje, kad jį suremontuoti. Kalbant apie perspektyvas, kokias jūs jas matote? Ta prasme. Pašto. Tikrai matau, kad pašto, iš tikrųjų mes išbridome iš tų skolų, reiškia, paštas dabar yra pelningas jau pagaliau, ir tikrai aš matau labai gan šviesią ateitį Lietuvos pašto, kadangi paslaugos šitos niekur jos nedings, paštas buvo, bus ir bus reikalingas visada visiems. Lyginant dabartinę kvadratūrą ir buvusią, kiek susimažino? Mes gyvenome anksčiau 500 kvadratų kažkur, dabar 160. Pastaroji savaitė, ko gero, buvo gausiausia pradėtais iki teisminiais tyrimais šiemet, kurių užregistruota net 25. Netikėtinai dideli skaičiai praėjusią savaitę fiksuoti Raseinių policijos komisariato darbuotojų. Per pastarąją savaitę pradėti net 25 iki teisminiai tyrimai, iš kurių net 14 smurto artimoje aplinkoje atvejų. Ir didžioji dalis iš jų registruota būtent praėjusią savaitgalį. Taip, sakyčiau, praėjusią savaitę, praeitą, sakyčiau, gana sunkoka, registravom 25 iki teisminius tyrimus, tikrai gana nemažai. Turiu pasakyti, kad pats savaitgalis labai sudėtingas buvo, daug turėjom pranešimų, daug teisminių tyrimų, vien per savaitgalį registravom 13 iki teisminių tyrimų. Iš jų pasakyčiau, viso per savaitę 25, tai iš jų smurto artimoje aplinkoje registravom net 14 iki teisminių tyrimų. Tai tikrai gana daug. Daug ir paprastų telefoninių skambučių turėjom, taip pat savaitgalis labai neramus. Iki tų pažeidimų, iki teisminių tyrimų registravom, tai viešos tvarkos pažeidimai buvo 2. Vagysčių registravom nedaug, tai 6 iki teisminiai tyrimai. Mirties priežasčiai nustatyti registravom 2 iki teisminius tyrimus. Viena įtariama savižudybė, kitas nelaimingas atsitikimas. Ir registravom vieną sukčiavimo atvejį, tai dėl elektroninės bankininkystės. Tai šitą progą naudodamas noriu pasakyti, kad gyventojai, mes tikrai neprašom gyventojų jokių bankininkystės kodų, ir gavus skambutį tikrai nereiktų kažkokių kodų suteikti, nes vyksta ir per žiniasklaidą, ir per laikraščius rašom straipsnelius, bet kaip gyventojai atiduoda savo šitos banko kodus, taip ir toliau vis tas pats ir tas pats, ir tikrai šitas dalykas neramina. Aišku, šiuo atveju greitai sudirbom, ten buvo viskas blokuota, pinigėliai nebuvo nuimti. Bet yra atvejų nemažai, kada pinigus, kaip sako, nuima nuo sąskaitos. Kitų ket pažeidimų registravom 55. Kitų administracinių pažeidimų kitos tarnybos nustatė irgi nemažai 38. Dar trumpai, kas gyventojams įdomu, tai užsiminsiu apie
ketvirčio smurtus artimoje aplinkoje, palyginus, ta prasme, palyginsiu su apskritimi. Viso iki teisminių tyrimų per 3 mėnesius registravom 53, palyginus su praeitais metais jų buvo registruota 28. Mūsų komisariatas pagal gyventojų skaičių maždaug lygiuojasi, ta prasme, daugiau mes turime, aišku, už Pakruojį ir Joniškį. Tai palyginimui pasakysiu, kad iki teisminių tyrimų tiek Raseiniai, Joniškis, Pakruojis pradeda panašiai. Pakruojis buvo pradėjęs 47, Joniškis 50, o mes 53. Tai gyventojų skaičių mes čia turim daugiau, tai lyginant su kitais apskrities rajonais. Tokį teisminį tyrimą dėl smurto artimojo aplinkoje, sakyčiau, vidutiniškai. Radviliškis šiek tiek įsiskiria, tai jie turi registravę 118, tai sakyčiau, dvigubai daugiau, nors jų gyventojų skaičius tik tai apie 4000 daugiau negu Raseinių. Aplamai, žiūrint visos apskrities mastu, mūsų apskritis lyginant su Respublikos mastu, tai Šiaulių apskritis iki teisminių tyrimų artimojo aplinkoje pradeda panašiai kaip Vilniaus visas miestas. Tai sakyčiau, gana daug. Tai turime skaičius, tai per 3 mėnesius nustatėme 20 atvejų, kada buvo nustatyta prekyba vadinama naminė degtinė. Tai visas teisės kodeksas numatyta 177 straipsnį. Ir nelegali prekyba cigaretėm nustatėm 17 atvejų. Tai žiūrint apskaities mastu, mūsų šitie rodikliai yra dideli. Tikrai pirmą ketvirtį įdėjom labai daug pastangų kovodami su šitą nelegalią apyvartą. Ir tą progą norėčiau prašyti gyventojus šiek tiek aktyviau mums skambinti, pranešti, aišku, pranešimų gaunam, negaliu sakyti, anksčiau tikrai mažiau buvo, bet į visus pranešimus reaguojam. Pats šitą reikalą kuruoju, pasižiūriu, taip kad gyventojai gali drąsiai anonimiškai kreiptis į mus. Nereikia nei pasakyti nei vardo, nei pavardės, nei kur gyvena, tik paprasčiausiai pasakyti vietą, kur prekiauja, ir mes tikrai viską patikrinam. Tai tiek trumpai būtų. Tai tiek šio vakaro žiniose ir lauksime jūsų jau rytoj.